Sveiki. Viena šių dienų Vilniaus rezonansinė istorija, kuri verta panagrinėjimo, kurie šitą sako ne tik apie Vilnių, bet ir apie Lietuvos geopolitiką. Todėl, manau, verta skirti ją dėmesį. Turiu minti savivaldybės ketinimą suteikti skverui Naujamiestį Izraelio vardą. Iš pirmo žvilgsnio galėtų atrodyti na, nesvarbu, bet matysim, tikiuosi, kad visgi nesvarbu nėra. Nutarimas suteikti šį vardą skverui priimtas dar praėjusių metų lapkritį savivaldybės tarybos, bet įgyvendinti įsiruošta dabar, maždaug čia kelinta savaitė vis šis klausimas kedenamas. Viešoji komunikacija akcentuoja, jog skveras dabar pavadinimo neturi, yra bevardis, todėl reikia jį skubiai gelbėti šitos negarbingos bevardystės būklės, suteikiant vardą, nes svarbiausia, kad jis neliktų bevardis. O jau koks tas vardas numatytas, smulkus techninis klausimas, dėl kurio vilniečiai kaip ir neturėtų sau sukti galvos, savivaldybė jau nusprendė, bus Izraelio, pasirinkimas tiesiog vienas iš vieno, aišku, kad Izraelio ir koks dar klausimas. Gali kilti. Va, tas skvero buvimas bevardžių yra pastoviai linksniuojamas visoje eilėje straipsnių, jų antraštėse, tarsi būtų didžioji problema su šiuo skveru, kad jis neturi vardo ir šią bėdą būtų galima užtaisyti tik pavadinant jį Izraelio valstybės garbei, kaip nors dedikuojant. Kas taip pavadinto skvero nenori, manau, kad na, nereikėtų Vilniuje taip vadinti. Ko nors aikštės pastato, gatvės paminklo, tas, supraskime, būtų vaizduojamas kaip pasisakantis ir toliau už skvero bevardystę, o juk bevardystė pateisinimo būti negali. Tai yra medijos tyčia, kurie ir primeta fiktyvę absurdišką alternatyvą arba toji vieta niekaip nesivadina ir yra pravardžiuojama bevardė, tarsi niekaip nesivadinti būtų kažkaip savaime blogo, arba jie oficialiai vadinsis Izraeliu ir dant neliktų niekieno. Arba. Pavyzdžiui, portalas Vilniaus naujienas skelbintis internetinis Made in Vilnius vadinasi, jo antraštė būtent praneša šitą numatymą pervadinti skverą, kaip grinai pozityvę žinutę pateikia. Antraštis skamba Vilnius bevardžiam skverui Naujamiestyje ketina suteikti Izraelio vardą. Vilnius ketina, tarsi pats Vilnius būtų nusprendęs, o ne keletas savivaldybės narių nesitarę su vilniečiais ir na, tiesiog reikia skverų šeimininko simbolinio, štai mes jį suradome, pasakykite ačiū. Va, taip tokia yra komunikacinė. Naujamiesčio gyventojų nuomonė, suprantama, niekas neklausė, kaip ir apskritai vilniečių, bet jeigu kartais, kuris panorėtų parodyti iniciatyvą viešai pasisakyti, nes buvo tokia peticija prieš šitą pervadinimą renkta, aš irgi ją pasirašiau, tai tas tam tikras bandytas jau post factum kelti triukšmas visgi pasiekė žiniasklaidą, tai BNS žurnalistas sutiko išklausyti tuos, kurie norėtų pasisakyti, paviešinti tas pozicijas, bet su žurnalistu iškelta sąlyga, kad pasisakytojas turėtų būti tinkamas, tai yra nepolitiškas, dėmesio, nepolitiškas asmuo. Nepolitiškas reiškia, pavyzdžiui, nesusijęs su grupe Palestina LT, tai yra tokia grupė, kuri Izraelio-Palestinos konflikte remia palestiniečius ir smerkia Izraelio vykdomas okupacijas Gazo ruože, nes kodėl negalima kreiptis į žmonės gyvenančius Naujamiestyje arba Vilniuje, kurie palaiko šią grupę ar jai priklauso, nagi todėl, kad klausimas pervadinti aikštę Izraelio vardu yra nepolitinis, pasirodo, pasak žurnalistų. Na, čia iš nuostabos turbūt turėtų kiekvienas loštelėti kėdėje, kaip tai nepolitinis, o tai koks jie nepolitinis ir kaip tada atrodo politiniai klausimai, jeigu čia nepolitinis. Gal jis komercinis, pavyzdžiui, arba kosmetinis, akivaizdu, kad jis politinis. Pavadinti tam tikrą sostinės dalį
kitos valstybės vardu yra visada maksimaliai politiškas gestas. Jeigu mes pavadintume skverą, tarkime, Ukrainos arba saugokit dievai Rusijos arba Baltarusijos arba Prancūzijos ar dar kieno nors, tai visada kažką reikštų. Bet tuo labiau, kai ta valstybė yra ne šiaip valstybė, o aktyvė globalių politinių įtampų dalyvė, ne Šveicarija, ne kažkas labai toli nuo mūsų ir niekai politiškai neaktualaus, bet būtent Izraelis, kuris kaip tik yra pačiame įvairiausių tarptautinių politinių įtampų centre. Sakyti, kad šitas klausimas yra nepolitinis ir leisti kalbėti lyg neutraliems, tik tai Izraelio pusę remiantiems aktyvistams ar šiaip simpatikams, bet ne Palestinos, reiškia pasitelkti tą pačią kabutėse nepolitikos sampratą, kurią mūsų valdančios partijos jau ne vieni metai sėkmingai eksploatuoja. Pavyzdžiui, samdomi konservatorių propagandistai jau ne pirmi metai yra pristatomi žiniasklaidos ir įvairiuose renginiuose kaip nepriklausomi viešėjo intelektualai, objektyvūs apžvalgininkai, tiesiog žurnalistai, nors jie yra būtent samdomi, aiškiai, su viena partija susiję propagandistai, partijos gynėjai. O tuo tarpu konservatoriams kritiški balsai yra tildomi, pažymimi kaip nederamai politikuojantys, todėl esą šališki suinteresuoti, nepatikimi, neobjektyvus ir todėl šalintini iš laisvų diskusijų arba būtent įleisti ne tik į tas erdves, kur jų pats pasirodymas bus pristatytas kaip iš karto atstovaujantis kažką. Kai tuo tarpu ta užėmusi visą centrinį eterį pagrindinį liniją, kuri nebejotinai atstovauja, irgi kažką vaizduos, kad ji neatstovauja niekui, tiesiog yra šiaip savo laisvas nepriklausomas balselis. Tai va tokia nepolitikos samprata yra įdarbinama ir čia. Pasirodo, remti Izraelį nėra politika, o kritikuoti Izraelį yra politika. Atkreipiu dėmesį, kad na, čia irgi dažnai vieša erdvė arba netyčia kažkas nesupranta arba specialiai tas nesupratimas bandomas invokuoti įvairiom kenkėjiškom technikom, kad na, būtent čia kalba eina ne apie bet kokias asociacijas su ta tauta, ar jos nariais, ar kultūra, ar palikimu, kuris Vilniuje iš tikrųjų yra didelis. Kalba eina ne apie tai, kad tai reikia pavadinti skverą, pavyzdžiui, žydų skveru, kaip kad yra žydų gatvė Vilniaus senamiestyje, ar pavadinti skverą, pavyzdžiui, kažkokio iškilaus su konkrečiai ta vieta Vilniumi, ar bent Lietuva susijusio žydų tautybės asmens vardu, kas irgi būtų normalu, suprantama ir gražu, ar bent jau kažkoks biblinis toponimas atsirastų, kas irgi būtų normalu, betgi ne, kalba eina ne apie tai, o būtent apie Izraelį. Tai yra apie valstybę, politinį vienetą, siejama su savais politiniais veiksmais ir už juos vadinasi atsakinga. Tai yra tas sekuliarus Izraelis, kurį šiaip jau smerkia patys ortodoksai žydai, kurie gyvena ten daugybėje metų, neimdami Izraelio pasų, tuo demonstruodami, kad nepritarė jie šiai valstybėje, nenori būti jos piliečiais. Kodėl? Todėl, kad jie patys laiko Izraelio politiką priešingą ir priešišką judaizmo dvasį. Ir na, jie teisūs, iš tiesų, ta valstybė ortodoksinio judaizmui nėra joks draugas ir joks atstovas ir joks delegatas, vadinasi, kritiškai žiūrėti į vieną, yra visiškai kitas klausimas, nei kažką manyti apie judaizmą ar žydų bendruomenę, kurios vieningos irgi nėra. Istoriškai Vilniuje jokio Izraelio skvero niekada nebuvo. Ir tada kyla klausimas, ką reiškia būtent dabar atsirandanti šį politinį, kaip tik būtent politinį iniciatyvą, kodėl reikia staiga Vilniuje imti ir pavadinti taip kažkokią vietą. Kaip minėjau, šitas sprendimas atsirado praeitų metų lapkritį, internete prieinami dokumentai savivaldybės tarybos priimti. Ten sakoma, kad atsižvelgiant į Vilniaus miesto savivaldybės tarybos istorinės atminties komisijos tam tikrą posėdžio protokolą,
Vilniaus miesto savivaldybės taryba nusprendžia suteikti bevardžiam skverui Vilniaus miesto savivaldybės Vilniaus miesto senamiesčio seniūnijoje Izraelio pavadinimą. Čia pirmą kartą tas žodis bevardžiui nuskamba ir po to jį pasigauna žiniasklaida. Ir prideda aiškinamą įraštą, kuris turėtų tokį sprendimą motyvuoti ir pagrysti. Šiaip jau visų sprendimų aiškinamosius raštus visada būtų verta susirasti ir paskaityti, nes jie įdomūs. Ir būtent šis aiškinamasis raštas, iš kurio mes tikimės paaiškinimo, būtent kaip čia su kokia istorinė atmintimi siejasi tas Izraelio skveras būsimas Vilniuje, skaitome mes tą raštą ir ten įdomus dalykai parašyti. Didžiąją pagrindinę jo dalį, jis gana nemažas, sudaro anaiptol nebandymai surasti kokių nors istorinės atminties priežasčių ar sąsajų Izraelio su Vilniumi, nes jų būtent nėra, tai net ir neieškoma. Bet pagrindinė aiškinamojo rašto dalis yra ilgas, netikėtas, kažkoks kvazi vikipedinis pasakojimas apie tai maždaug, kas tokio yra Izraelis. Tarsi savivaldybėje sėdėtų marsiečiai, kurie nežino, jog egzistuoja tokia valstybė. Ir pirmą kartą šio rašto dėka gautų progą išgirsti, jog taip, yra tokia valstybė, Izraeliu vadinama, ten ir ten ji yra, taip ir taip atsirado, tokia ir tokia. Pasakojimas apie Izraelį prasideda nuo jie sąlegitimuojančių biblinių laikų, apie tai tik pusė sakinio ir vienu sakiniu iš karto iššokama į 19 amžių. Tarsi nieko tame tarpe nebūtų nutikę ir tarsi tiesiai iš Senojo testamento Izraelis būtų ėmęs ir atsiradęs. Ir tada visą rašto turinį sudaro perpasakojimas grubokas Izraelio ir arabų konfliktų eilės, nevengiant užsiminti, kad ta šalis save laiko demokratija, čia citata iš tekstų, save laiko demokratinė. Šitą pacituotą formuluotį aiškiai rodo, kad demokratiškumas problemiška. Šalys, kurios tiesiog aiškiai yra demokratinės, nėra pristatomos kaip save laikančios demokratijos. Save laiko demokratija, tai ir Kinija save laiko demokratija. Ir Baltarusija save laiko demokratija ir kas tik nelaiko. Vadinasi, Izraelis save tokiu laiko pats, o kiti veikiausiai nelaiko arba gal ir nelaiko. Žodžiu, aiškinamajame rašte aiškiai užsimenama, kad tai šalis, kurios valstybė, kurios demokratiškumas abejotinas, švelniai tariant. Taip pat paminima, kad taip, neneigiama, nepamirštama, bet tikrai paminima, kad jį vykdo kaimininių teritorijų okupacija daug metų vis labiau, dėl to yra vieningai smerkiama tarptautinės bendruomenės. Čia irgi iš aiškinamojo rašto, jis šito nenutyli. Ir tai svarbu. Jeigu nutylėtų, pavyzdžiui, tai dar būtų galima suprasti, kad na, tiesiog papasakosim apie Izraelį kažką gražaus ir na, kodėl staiga nesugalvoti imti ir pavadinti taip. Bet vadinasi, aiškinamajame raške aiškiai yra išdėstoma, kad tai yra nedemokratinė, okupuojanti kaimininės teritorijas, iš esmės daranti nusikaltimų žmoniškumui ir dėl to smerkiama bemaž vieningai tarptautinės bendruomenės valstybė. Ir štai todėl mums būtinai reikia kodėl jos vardu pavadinti Vilniuje skverą. Šiuo klausimu, beje, dėl pozicijos Izraelio atžvilgių Lietuva bene vienintelė Europos Sąjungoje drąsiai stoja prieš Europos Sąjungą. Aš tai, tarkime, kitais klausimais, kur reikėjo Lietuvos nuolankumas Europos Sąjungos biurokratams, buvo stulbinančiai pavyzdingas. Bet dėl santykio su Izraelio vykdomomis okupacijomis, Europos Sąjungos pozicija yra oficialiai propalestinietiška, jie irgi smerkia Izraelį. Tuo tarpu Lietuvos yra, Lietuva niekada neprisidėjo prie tų pasmerkimų ir praktiškai yra, dabar jau ir oficialiai yra proizraelietiška, tik tai vadinama ne politika kažkodėl. Vadinasi, aiškinamajame rašte yra aiškiai vienareikšmiškai pripažįstama, kad Izraelis yra moraliai problemiška, nekokios reputacijos valstybė, kuri šiaip jau vieningai ganėtinai yra kitų valstybių turinčių geresnę reputaciją, o taip pat nevyriausybinių tarptautinių organizacijų smerkiama.
Bet kaip tik regis todėl reikia imti ir paskirti šiai valstybei skverą Vilniuje. Šį ar kokį nors kitą čia neesmė pasirodo, bet kitos priežasties tiesiog tame aiškinamajame rašte, kuris žadėjo priežastis pateikti, iš viso ir nėra. Nebent mes priežastim laikysim faktą, kad kažkur pasaulyje esama valstybės, kuriai kažkodėl reikalingas Vilniuje skveras, nebent tik tiek. Bet tada klausimas, o kam reikia papasakoti apie šios valstybės atsiradimą, veiklą ir vykdomus nusikaltimus. Vadinasi, taip yra aiškiai viešai oficialiai Lietuva įveliama simboliškai Izraelio-Palestinos konfliktą ir aiškiai pastatoma Izraelio pusėje, Izraelio sąjungininkė prieš visą tarptautinę bendruomenę. Toks nepolitinis gestas, šitas skvero pavadinimas. Kitaip tariant, jis yra labai politinis, labiau politinių gestų nebūna. Ir jis atsirado pareikalavus ir spaudžiant Izraelio ambasadai, mainais į kažką, žinoma, nežinau į ką. Galim tik spėlioti. Būtent, kodėl sakau, spaudžiant Izraelio ambasadai, čia negandai įtarimai ir nesamokslo teorija, čia oficialu. BNS būsimoji komisijos, kuri imsis su šio skvero pervadinimo vadovė, Kamilė Šeraitė, pakomentavo taip, cituoju, vyko ilgas procesas, su Izraelio ambasada buvo tariamasi, administracija ieškojo tinkamos vietos ir galiausiai buvo priimtas toks sprendimas. Alternatyvių pavadinimų nebuvo svarstoma, buvo ieškoma vietos būtent Izraelio skverui, sakė Kamilė Šeraitė. Nepamenu paties kreipimuose, iš kuris atėjo, galbūt iš ambasados, svarstome visas iniciatyvas, kurios atkeliauja į komisiją. Citatos pabaiga. Taigi, paaiškėjo, kad vis dėlto problema yra naip tol, ne kad skveras bevardis ir neapsižiūrėjimą. Norima tiesiog ištaisyti šią, užlopyti šią vardo stoką kažkokiu kitu pasipainiojusiu vardu, bet kad esama kryptingos atkaklios iniciatyvos, ateinančios būtent iš Izraelio ambasados pusės, žodbūt ką nors Vilniuje pavadinti Izraelio vardu ir savivaldybėje pergalvojau, ką čia būtų galima tai pavadinti ir štai surado šią vietą, svarbu ne pati vieta. Kyla klausimas, o tai kam Izraelio ambasadai reikia tų skverų Vilniuje, kažkokio mažo skveriuko. Na, žinoma, ne paties skvero, ne to žemės lopinėlius, dėl to netampa ambasados nuosavybė, bet reikia šito Lietuvos politinio gesto. Reikia, kad Lietuva būtų vienintelė Europos Sąjungos, tai svarbu, Europos Sąjungos šalis, kažkas Europos Sąjungos viduje, kuris palaiko Izraelio vykdomus nusikaltimus žmogiškumui. Argi nelaimėjimas. Čia yra didžiulis šiaip jau to išpešamas politinis pareiškimas. Ir būtent šito Izraelis nori, nes taip, jeigu jis merkia kitos valstybės, tai reikia, kad kažkas oficialiai legitimaus, ne kokia nors Šiaurės Korėja, ir ne Iranas, ir ne Rusija, o tarkime Lietuva, imtų ir pripažintų, kad viskas su Izraeliu gerai, simboliškai būtent taip jį pagerbdama. Tildant visus nepritariančius šią idėją, sakančius, kad nereikia Vilniuje Izraelio skvero, išvadinant juos antisemitais, klasikinis įėjimas. Esą klasikinis antisemitizmas dabar maskuojasi po Izraelio nusikaltimų kritiką, iš tiesų visi šie palestiniečių gynėjai ne žmogaus teises gina ir nemanau, kad tiesiog negalima okupuoti tų teritorijų, nes ten gyvena žmonės, bet jie gina teroristus, nes patys yra teroristai ir jie gina ir nedespotišką militaristinę valstybę, jie smerkia, o tiesiog nekenčia žydų, nes na, tokie tamsūs primityvūs pilni senovinių prietarų. Va taip yra bandoma susitvarkyti su Izraelio kritikais ir šita strategija, šitas schema paprasta savo ruoštų ir labai primityvi, ji yra paties Izraelio gamybos, Izraelio komunikacinės strategijos dalis. Taip yra, taip oficialiai pats Izraelis pristato pasaulį tai, ką jis daro, pateisina. Jis tildo visus, kurie kritikuoja visas tas organizacijas, smerkia tarptautinę bendruomenę, pats savo ruoštų sakydamas, kad jūs drįstate matyti tai, ką mes darome ir adekvačiai įvardinti, dėl to, kad jūs tiesiog antisemitai, taigi ša. Į visus surinktus faktus yra tiesiog įrodymas atsakoma nokautu, o tu antisemitas. O antisemitu būti, žinoma, bjauru.
Čia galima prisiminti palyginimui mūsiškį vietinį irgi, mes irgi turim tokį galutinį oficialų valdžios atsakymą į visus bet kokius klausimus ir bet kokią kritiką, ką jį padarytų savo atžvilgiu, visada bus vienas ir tas pats galutinis nukautuojantis ir sukompromituojantis nepataisomai atsakymas, o tu garbini Putiną ir dirbi Kremliui. Irgi ta pati loginė schema. Ir šitas struktūrinis šitų dviejų argumentų naudojimo vieno Izraelio valstybės savo kritikų atžvilgių, kitą mūsų valstybės, savo, mūsų valdžia naudoja savo kritikų atžvilgių. Šitas struktūrinis sutapimas jis nėra, manyčiau, atsitiktinis. Kodėl? Todėl, kad Izraelio saugumo tarnybos yra sukaupę nemažą patirtį viešos erdvės trolinime. Būtent jie išrado, kad valstybė galėtų panaudoti socialiniuose tinkluose ir portalų komentaruose būtent trolius, kurie formuotų viešąją opiniją Izraelio naudai. Tai yra pirmoji valstybė turinti oficialiai šios informacinio karo kareivėlius, pavadinkime, tai yra šmeižikus, šiukšlintojus ir manipuliatorius, kurie užsiima tuo, kas oficialiai vadinama nuomonės formavimo. Taigi, Izraelis tiesiog turi patirtį, jis yra idėjos autorius, ko gero, ir na, jis dalinasi su mūsų valstybė valdančiomis politinėmis jėgomis šią gerąją patirtimį, va kaip atremti kritikus, daryk ką nori. Ir sakyk, kad tie kritikai yra antisemitai arba Kremliaus agentai ir visada šis stiprus nokautus suveiks, pagrįsti ir nereikia. Taigi jie mus moko šiuo būdu. Čia galbūt dalis mokesčio už simbolinio už paramą pervadinti šią aikštę Izraelio skveru. Ir na, akivaizdu, pasipriešinimas tam nėra joks antisemitizmas. Aišku, na, kažkas gali galbūt ir iš antisemitinių priežasčių nepritarti, bet čia jau kaip ir kažkas gali mūsų valdžia būti nepatenkintas dėl to, kad iš tiesų vienai par kitaip simpatizuoja Rusija arba dirba. Gali būti ir taip, bet tai jau yra visiškai kitas dalykas. Niekaip atsitiktinis sutapimas, niekaip nepagrindžiantis ir nepateisinantis užtildymo visų kaip antisemitų arba kaip prorusiškų. Tiesiog ta pati bjauri, niekinga schema. Ir dar viena iš priežasčių, kuo bloga tai Izraelio valstybė, kodėl jos nesinori pagerbti, tarkime, valstybė, kuri samdo trolius, kuri savo piliečius ir ne savo piliečius, kitų valstybių žmonės taip pat bando užreikinėti, įstumti į nesamą kaltę, meluoja, laitina, tyčiojasi, neigia tai, ką padariusi savo ruoštų bandydama iš agresoriaus apsimesti auką. Valstybė, kuri taip daro, na, tikrai nenusipelno simpatijų ir nesvarbu, tai daro Izraelis, tada Izraelis nenusipelno simpatijų, tai darytų Britanija ir Prancūzija, argumentas būtų lygiai toks pat ir tas, kas tą pamatytų, nebūtų nei antibritiškas, nei antiprancūziškas, lygiai taip pat nėra antisemitas tas, kas mato šiuos dalykus. Bet kadangi daugiau atsakyti nėra ką, tai veikia šis argumentas, kaip ir mūsų valdančių partijų atveju atsakyti nėra ką, tai visada tas vienintelis koziris veikia, kad na, čia matyt visi, kas nenori, juk mūsų toliau valdytų, geriausia, kas mums nutiko, visi jie matyti yra kažkokie kažkieno agentai. Tai va taip yra su tuo Izraelio skveru, nežinau, iki šį laidą pasirodys, ar jis jau bus galutinai oficialiai pervadintas ar ne, kol kas dar ne. Norėčiau tikėtis, kad nebus, bet jeigu bus, tai, na, tai yra simbolinis gestas, rodantis, kas dar kartą primygtinai kokį elgesį su savo ir kitų piliečiais ir su kitomis valstybėmis orientuojasi Lietuva, kas yra dabar tokio, kuo ji nori būti, kas jos pavyzdys ir šalia ko ji nori atsistoti. Taip, tai yra labai politinis gestas. Susitiksim po savaitės.